31 diena. 1 milijonas, 90 dienų, 90 dienų, 1 milijonas. Būsiu labai labai nuoširdus. Kol kas yra labai šudina situacija. Turime vieną klientą, kuris taip yra pakankamai mažas, ne? Klientą, kaip minėjau, vieną praradau su jau šiek tiek didesniu biudžetu, šiek tiek didesniu potencialu. Tuomet turime vieną dar potencialų klientą su sportu, tai mašinų sportu, jis yra cool, visai irgi, galbūt nusimato įdomus variantas, bet irgi negaliu garantuoti, atrodo galbūt pakankamai mažas klientas. Tai irgi skriptai, visa kita, pasiruošimas vyksta, tai bet toks paskutinės kelias dienas irgi toks. Jaučiuosi apačioje, noriu sugrįžti būtent į patį žaidimą, noriu irgi susirasti naujų klientų, kaip ir ką ir stengiuosi ne visą būtent 30 dienų padaryti, bet visi lead magnetai, visi būtent visus užklausos, visos reklamos, ką dariau, nepasteisino. Tai kaip ir kalbėjau, ne, kad eisiu būtent gyvai kalbėti, tai dabar tam ir ruošiuosi. Tai šiandien paskaitos, pasileidom sveikas esi svetainę, kas irgi gerai, tada su naujo potencialiu klientu turėjom tą trumpą pokalbį. Tai tokie smulkus darbai, pirmadieniški, bet jokio dar stipraus žingsnio, tai po truputį ruošiuosi, sunku šiek tiek prisiversti būtent eiti, kalbėti su verslais. Tai nėra irgi labai lengva, kad galėčiau paimti dabar ir prisiversti. Kaip ir esu prisverdę, ne? Jau darėm keletą būtent approachų, bet reikia padaryti būtent irgi dienos ritualus, kad būtent kiekvieną dieną nueiti, tarkime, ten 10-20 verslų, nueiti ir pakalbinti ir pažiūrėti, kokia situacija, ne? Ir po truputį irgi tobulinti būtent tiek skriptus, tiek būtent anglų žinias. Tai yra idėjų, yra ką daryti, ne? Bet tokia motivacija yra nukritusi, blemba, nėra, kaip ir sakiau, lengva. Tokių downside'ų irgi pilna yra. Tai bet irgi, kam čia kalbėti apie negatyvą, ne, tai 31 diena, dirbam toliau, stengiamės, žiūrim, ką turim, toliau keliu turinį į YouTube, kad irgi turiu idėją, kaip patobulinti, bet irgi, nėra laiko, nėra būtent irgi pakankamai dabar šią akimirką resursų ir nėra labai daug noro skirti būtent šiam dalykui, nes yra pagal prioritetus svarbesnių dalykų. Tai irgi, žiūrint ateitį, norėčiau labai paimprovinti, bet dabar šią akimirką atrodo daugiau kalbų negu darau. Tai irgi susifikuosiu, tai reikia darbus ir smagu su savimi pakalbėti iš tikrųjų, ne, tai pasižiūrėti būtent kaip einasi toliau, būtent kaip pažiūrėti tos video, kurias įrašinėjau. Galima būtent iš tiek sekti būtent padarytas laidas, padarytus teigiamus dalykus, tai irgi šiaip labai gerai įrašinėjau. Šitas tai yra geras dalykas. Tai va, 31 diena, dabar Sidnėjui yra 21:05, neseniai po paskaitų grįžau ir Lietuvos laiku yra 12:05. Tai va, nežinau tiksliai dabar šiandien ką dabar šią akimirką eisiu daryti, dar atrodo, nežinau, iš tikrųjų, žinokit, šūdas. Tai va tiek. Tai 31 diena ir laikykis. Iki.